6400 eurų. Be PVM. Aš taip tikėjausi, kad čia mes ateisim ir bus pilkos sienos, kilimai ant sienų, voratinkliai. Visus paslėpėm, voratinklis uždangstėm specialiai šitai laidai. Turėjom kėdę vieną, kėdę du ir taip gimė Smefainas. Čia atvažiuoja, nusileidžia su privačiais džetais Vilniaus oro uoste ir ateina žmonės, kurie va čia klauso apie tai, kas ta Lietuva yra. Mes per mėnesį išskolinam nuo 10 iki 15 milijonų eurų. Kiek pinigų reikia man išleisti dviračiu? Nuo 500 eurų. Organizacijos atlyginimo vidurkis yra 2,5 tūkstančio eurų. Per apytiksliai 3 mėnesius mes jau pritraukim patį pirmą milijoną. Tu esi turbūt vienas iš pirmųjų, pas ką galiu taip tiesiai paklausti. Man tai kiek tu uždirbi? Kiek jūs pernai padarėte apyvartos? 60 milijonų. Netoli 200 milijonų eurų gali sumokėti mūsų nauji atvesti investuotojai. Čia yra automatinis dviračių sandėlis. Į savaitę taip dabar renkam apie 8 tūkstančius dviračių. Iki tol tu dirbai Swedbank. Girdėjau, kad buvai vienas iš geriausius. Pasigirsiu, sakykim taip. Tai yra įdomiausias darbas, kokį aš esu dirbęs. Ką darai, daryt gerai. Aš galvoju, kad tu esi pirmas žmogus, kuris proto industrijos eteryje švenčia savo gimtadienį.